Šaunuoliai, šaunuoliai, judam. Ir skaičiuojam kartus. Treneri, tai maišu šitie. Nieko baisaus. Krisi tai vis tiek žemyn. Bet galva nieko baisaus. Greičiau. Greičiau, jo. Jeigu krisi, tai viskas į apačią, viskas normaliai. Nesunku gniukia. Ką? Šaunuoliai. Nu, šaunuolis, Paula, nesunku, ne? Ką? Kai liptai veikia, bet kai liptai. Davai, davai, judam. Gyti, davai. Mergaitės lenkia mažiukys. Galvoju, kad lengviau bus. Tai čia lengva bus. Davai, Tomai. Mane vakiai. Mane vakiai.